Sveiki gyvi, mėlieji Slenksčio žiūrovai. Su jumis Audrys Antanaitis ir pokalbis apie žurnalistiką ir kaip visada ne tik. O proga ypatinga, mūsų viešnia, Vinco Kudirkos premijos laureatė Rūta Sinkevičienė. Labadiena, Rūta. Sveiki, Audrys, sveiki. Tamsta esi ne tik tai Vinco Kudirkos, bet pernai ir Antano Macijausko premijos laureatė ir nebejoju dar yra premijų, kurių neįvardinau ir dar būsimųjų premijų laureatė, kitaip tariant, žymus žmogus. Didelė garbė, kad mes kartu prie vieno stalo. Man garbė, ačiū. Ačiū, garbė man. Rūta, bet štai įdomu. Norėjau šiek tiek šitam pokalbiui pasiruošti ir internete ieškojau informacijos apie Tamstos gyvenimą ir neradau nieko. Tai nežinau kodėl, bet tas laikas, kada atsiras daug ir prieštaringos galbūt informacijos, nes kai jos daug, jie visada prieštaringa, jos atsiras. Bet dabar mes turim pradėti nuo pradžios ir pasiaiškinti, kur, kodėl ir kaip. Rūta, tai neklausiu kada, bet iš kur Tamsta esi, kur tavo gimtinė? Aš tai gimiau Vilniuje, gūdžiu sovietmečiu ir esu tikra Vilnietė, kuri marširavo nuo pirmos klasės tarp Balio Dvariono mokyklos muzikos, savo mokyklos, baseino ir tą tokį trikampį turbūt iki 5 klasės marširavau su tuščia galva, su kažkokiem jūrų kiaulytėm namie ir kačiukais ir visa kita. Tai aš esu visiška Vilnietė, bet mūsų giminės visos šaknės yra nuo Dubingių. Tai yra labai toks įdomus kraštas. Ten buvo labai didelė demarkacinė linija tarp Lenkijos ir Lietuvos, tokia bevaldystė. Kaip bevaldystė, tai ir armija Krajova siautėjo, lietuvių šaudė ir lietuvių savigynos būriai šaudė, Lenkus žudė. Ir to krašto žmonės buvo taip prisitaikę, taip tokie gudrus. Mano, pavyzdžiui, senelis turėjo 2 pasus, 2 pavardės, ir Kierulį, ir Kerulis. Ir ant to krašto žmonių tas toks prisitaikymas mūsų giminėjai labai išliko, nes mano senelio, pavyzdžiui, neišvežė į Sibirą, nors jis buvo turtingas žmogus, bet jis pats buvo kalvis. Ir kalvis buvo turtingas, bet reikalingas. Taip, reikalingas. Jis visada stribams samagono įpildavo, kalviai gyvirdavo. Bet kaip tu veši kalvį į Sibirą, nors jis turi daug žemės, turi namą Vilniuje nupirkęs jau. Tai tam kalviui savo seneliui labai daug dėkinga, nes iš jo turiu ir tokį matymą, tokį pasaulio labai daugiasluoksnį, kartais mane pačią gąsdina ir labai nemažai. Šiaip jis mums paliko. Rūta, o ar visa giminė nuo Dubingių ir tėvelio, ir mamos pusės? Taip, iš tenai. Mamos iš vienos pusės, Dubingių tėvo iš kitos, gal bažnyčioje, kur susitiko. O ar teko savo giminės istoriją panagrinėti giliau? Neteko, nes man tikrai kažkaip tai iš kvailumo, kodėl aš jų nepaklausiau. Mano seneliai mirė vėlai. Tai didžiausia tik tai tokie įvykiai, kaip karas, kaip ten, tarkim, papasakojo man mama vieną kartą svogūnus lupdama, kad tavęs galėjo ir nebūti, ir manęs galėjo nebūti. Kodėl? Todėl, kad, sako, ten kažkokiais 34 ar ten kažkokiais tai ėjo kažkokių raupų ar kitos užkrečiamos ligos epidemija ir iš kaimų paimdavo tiesiog žmonės, paimdavo ir atitinka požymiai. Ir mano močiutė susirgo. Tai senelis nutarė, kad jeigu ją nuveš į tą lazaretą Pabradėj, tai tikrai jau nebegrįš. Ir jis ją išvežė į mūsų ežero salą. Ir ten laikė, kol pasveiko. Ruduo, viena saloj, antis turškės ir mano močiutė ten palapiniai miega ir keikė senelį. Taip. Aha. Tai mano močiutė buvo jauna, ji buvo pagimdžiusi tik vieną sūnų. Ir po to, kai jis ją išgelbėjo iš viso to
dar pagimdė 3 vaikus ir mano mama jauniausia. Po to, po to įvykio. Tai vat, grįžtant prie jūsų klausimo, labai daug ką galėjau paklausti, bet nepaklausiau. O kiek metų buvo seneliams, kiek metų tamstai buvo, kai seneliai, sakykime, išėjo Anapilin? Kaip tikrai atsimenu, kad kai senelis mirė, man buvo 13 metų, sovietmetis, mūsų į Dubingius atvažiuoja arklys žiema, arklys apsišarmojęs, tokie vaikiški prisiminimai, ar vežimas, ne vežimas, o rogės, priklotos kailių. Ir tų pačių laidotuvių neatsimenu, o kai močiutė mirė 100 metų, tai atsimenu iš Pikčilingio egzaminų lietuvių kalbos lėkiau tiesiai į laidotuvę. Tai jau studentė. Tai jau studentė, jo. Tai iš tikrųjų buvo proga pasidomėti giminės istoriją. Bet yra archyvai. Yra archyvai, pagrindinius dalykus, žinoma, žinau be abejo. Ir apskritai tą visą istorinį kontekstą ir galų gale mano pats senelis važiuodamas ten pro Glitiškės iš tokio savo tolimo giminaičio, mums pasakodavo, mes su broliu 2 maži vaikai, brolius tai mano nieko neatsimena, jis jaunesnis, o man rodydavo, kad čia sušaudė lietuviai Lenkus, nes jis pats lenkiškai kalbėjo. Kerulių kaimas, kur visi buvę lietuviai, tai taip nulenkino Lenkų kraštas, kad moje babčia tik po polsku razvaliavo. Nulenkino Rūta tuo metu, kai okupuota buvo tas kraštas. Reiškia, prieš pirmą karą ten lietuviškai kalbėjo, prieš antrą lenkiškai. Labai matosi šitas kapinėse ant pavardžių visos metamorfozės. O kaip paskui šeima persikėlė į Vilnių? Tai mano senelis jau kalvis didysis nupirko namą prieš karą. Vilniuje. Ir jau vaikai mokėsi, dėdė vyriausias mokėsi Kaune aviacijos mokykloje, ar kaip ji tada vadinosi, o mažesni vaikai ėjo mano mama į Salomėjos Nėries mergaičių gimnaziją. Tai kuriais čia metais buvo? Čia Lietuvai atgavus Vilnių? Ne, čia jau buvo po antro karo. Taip. Salomėjos Nėries gimnazija. Ja. Aha. Tai mama ėjo Salomėjo, ir kaip dabar dar tose nuotraukose vis sakydavau, kad šitas burbuliukas vis suolė kartu sėdi, tai aktorė Gregarauskaitė buvo jos suolo draugė. Tai ir močiutė atvažiuodavo žiemą jau gyventi pas vaikus į Vilnių. Tai ačiū mano seneliui Kalviui, aš pasiėmus paskolą ir renovavau namą ir dabar gyvenu prie pat Rasų kapinių. Mano artimiausias kaimynas Pilsudskio širdis. Tai čia iš esmės yra ta istorija, kai lietuviai persikėlė į Vilnių. Taip. Čia prieš pat antrąjį karą ir po antrojo karo. Ir kaip šeimoje kalbėjote, kokia kalba? Mano seneliai tai tarpusavį kalbėjo tik lenkiškai, vaikai su jais taip pat lenkiškai, bet mano mama su dėdė, pavyzdžiui, kalbėdavo lietuviškai. O iš kur jinai mokėjo lietuvių kalbą, jeigu seneliai kalbėjo tik tai jos tėvai? Tai jau tėvai? Į pradžios mokykloje jau buvo mokoma, kuri buvo kaime lietuvių kalba. Ir Salomėjos Nėries gimnazijoje, tai lietuvių kalba baigė. Tai gimnazijai taip, bet šeimoje reiškia lenkiškai. Bet tai kokie vis dėlto painūs dalykai tada būdavo, ar ne? Nes kilme lietuvis kalbi lenkiškai, savimonė, sakykime, demarkacinė. Taip, turbūt. Labai mimikrijuotas esi, labai moki prisitaikyti, labai moki jau nujausti, kas bus. Nes labai turiu tokį atsiminimą, kaip man močiutė pasakodavo lenkiškai, kad oi, tai tie ateidavo ir tai, o sakau, kaip žinodavai, kurie yra kurie, stribai ar partizanai, kaip sakau, sako partizanai, tai vis tiek, sako, ateidavo, pavalgydavo tylomis, kokią dainą paniuniuodavo, išeidavo, prieš kryžių persižegnodavo, ateidavo stribai. Mano močiutė tokia masalą visą laiką paslėpdavo, kad jie jį pavogtų ir daugiau nieko nevogtų, tik tą vieną masalą, lašinio kokią paltį. Tai aišku, tą paltį pavogdavo, samagoną išgerdavo, ant to kryžiaus pamyždavo ir išeidavo. Skirtumas. Skirdavosi kultūros visiškai. O
tai Rūta, kaip Tamsta pati atsiradai ir kokia buvo jau šeimos atmosfera, visiškai lietuviška. Ar buvo kažkokių va, tokių įdomių dalykų, kad vis dėlto Vilnius, vis dėlto čia maišalinė, vis dėlto man yra įdomu todėl, kad aš gimiau ir augau ne Vilniuje. Aš augau tokiam lietuviškam krašte, man nekildavo tokių klausimų, o Tamstai. Oi, mūsų vaikystė, čia namas čigonų. Taip. Čigonai, kadangi mano mama neturėjo pieno, tai mano draugės Fatimos motina savo pienu išmaitino čigonės pienu. Čia Varšavkiai gyvena ruskiai, čia lenkai, mes visi kalbam visokiom kalbom, mušamės, kartais draugaujamės, tokia maišalinė. Mano kaimynė čia prieš kelias dienas sveikina mane su Kudirkos premija. Ir sako, už ką premiją? Aš sakau, už kūrinius apie rezistenciją, visą kitą. O jį kiekvienais metais eina dėti gegužės 9 dieną gvazdikų ten į karių kapines. Ir kadangi įdeda į Facebooką, tai aš visada matau. Ir aš sakau, tu žinai, kad va šitoj, už rezistenciją. Jo, sakau, va šitoj gatveliai, kur mes su tavim gyvename, kai mano senelis pirko iš Pani Janinos namą, tai Pani Janina prieš karą 38 išvažiavo namą išbučiavusi, nes jos vyras jį pastatė ir jis ten palaidotas Rasų kapinėse verkdama išvažiavo į Lenkiją. O visi kiti čiagi buvo Lenkų gatvė, ulica Konstitucijai. Ir gyveno visi Lenkai, kas didesnį, kas mažesnį. Taigi tos Lenkus, sakau, visus namus iš jų atėmė. Viską atėmė ir apgyvendino tuos, kurie atėjo. Tai nežinau, ką jis suprato, bet aš jai aiškiai pasakiau, kad tuos namus iš Lenkų atėmė, padarė iš jų 3-4 butelius ir apgyvendino jau tudai tokius, kurie suplūdo į Lietuvą po Antro pasaulinio karo. Bet čia kaimynai, nes Tamsto senelis tai nusipirko namą. Taip. O beje, labai įdomu, o ta kaimynė, kuri ir dabar su Georgijaus juostelė turbūt... Ne Georgijos juostelė, bet ji eina tikrai gal su raudonais gvazdikais ir... Tai Rūta, bet jinai suprato, už ką Tamsta gavai premiją? Na, protingas žmogus, manau, kad suprato. Nesistebėjo. Aš netgi galvoju, kad jie tikrai eina pagerbti mirusiosius. Ir jie visiškai neatskiria, kad patrankų mėsą svetimuose karuose tai pražudė tai karas, o ne tą dieną pergalės ar ką. Nes pergalės dieną tai tu eini pagerbti 20 milijonų žuvusių, tai tu verk, žvakes dek, o ne... Ir čia toks, aišku, kai kandus ir priminimas yra, kad mes laukiame. Tai va tas tai tikrai yra. Tai grįžkime, Rūta, prie vaikystės. Reiškia, ir čigonai, aš tikiuosi, kad mūsų neatiduosi kokią nors komisiją. Jie tada tikrai čigonais ir vadinosi. Tai vienas iš mano filmų, kuriuo aš labai didžiuojuosi, yra apie Romų genocidą. Juodasis paukštis. Lietuvos televizija vis laiks nuo laiko parodo. Tai nepaprastai buvo sudėtingas filmas, nes dar buvo gyvų liudininkų patyrusių ir Aušvice, arba 9 forte, kurių vaikus nužudė ir Pravieniškių miško išgyvenę šaudynės tas. Bet čigoną įkalbint atvirai kalbėti, tai yra praktiškai neįmanoma. Tai dabar aš vadinasi, surenku nepaprastai jautrius liudijimus, jeigu norite, tai tikrai mediatekoje yra tas filmas Juodasis paukštis.
Tai jie save vadina čigonais, o aš kaip durnė savo tekstuose rašau Romos. Мы cigamės cigonai ir išdidžiai, nu, kaip ir tas pats Radžis sako, tai ką man dabar savo dainas perdainuoti ir dainuoti ne čigono akis, o Romo akis. Turbūt lietuviai puristai tiesiog, jis sako, negalima taip, o reikia būtinai sakyti taip. Ne, tu jie patys save vadina, tai visą filmą jie save tik čigonais, autentiškai, nuo to Romo, tai kaip nuo kokio... Bet vaikystė va tokioj įvairiatautėje aplinkoje, tai iš tikrųjų ten atsiranda kūrybingi žmonės. Pavyzdžiui, Liudvikas Zamenhofas, esperanto kalbos kūrėjas, jis Balstogėje, irgi istorinėje Lietuvoje, augo ir tame mieste buvo taip pat tautų katilas ir jisai sakė, reikia kažko, kad žmonės susikalbėtų. Tai iš tikrųjų koks yra susikalbėjimo pagrindas ir kaip atsiranda Rūta Sinkevičienė kūrėja. Nes įvairiatautė aplinka, o Rūta vis dėlto Tamstos kūryba yra skirta lietuvių tautos ir Lietuvos istorijos reikalams. Lietuviškiems reikalams. Lietuviškiems reikalams skirta žiūrovui, kad jis labai didelį barjerą turėjau pereiti, nes dirbti su rezistenciniam temom yra taip sudėtinga, kadangi yra prikurta daugybė nejautrių, autistiškų dėl pliuso padarytų kūrinių ir kai tik pradedi mūsų didvyrišką kovą, mumatinė, visi čiuk ausis užsidaro, tu turi parodyti, kaip. Ką jis prarado, tu turi žodį rasti. Tai aš dirbdama jauna žurnalistė Panoramoje, tai sakydavau, jūs tik manęs nesiųskite į partizanų minėjimus, į Ariogalas, aš neturiu žodžių. Tokių budinčių reportažų. Jo, aš neturiu žodžių, aš nerandu žodžių, žmonės mirė šitiek, tegul sakiau, Slavinskas važiuoja, ar ten Davidaitytė, kas nors. Nu, ir va taip apsisuko, kad teko labai nemažai padaryti, nes tu žinai, Daumantas, Vanagas, Žemaitis, bet kas po tuo, ką jie prarado ir kaip tai atiduoti. O tai kaip Rūta tada Tamstą perėjai? Tamstą sakei, nesiųskit manęs, o kada tas lūžis įvyko? Ir iš tikrųjų, tai Panoramoje aš dirbau įvairiausiom temom, kartais kaip išmeta LRT į savo Facebooką Reelsus, tai aš net nustembu, kokio aš tik reportažų nedariau, bet paskui buvo, ir aš labai daug dirbau, ir tyriamoji žurnalistikoje pas Preidytę, dar ir ko tik tai nedariau, ir kokių tik klaidų nedariau, ir tuomet kažkaip tai gerbiamas Gedvydas Vainauskas mane pasikvietė į Lietuvos ryto televiziją ir ten prasidėjo tyriamoji žurnalistika. Tai aš kaip vedėja tos laidos, buvo tokia laida žurnalisto tyrimas, interpretkoje 7 metus, paskui per LRT televiziją, tai aš buvau kitų virusų apsikrėtusi. Aš galvau, kad visi melagiai ir vagis, nes jau čia tokia laida, kad... Tai šita laida mane labai aplaužė, išaugino, ten tikrai buvo sudėtinga dirbti, nes pradėjo veikti visi apsaugų įstatymai ir vaiko duomenų įstatymas ir visa kita. Ir su rezistencija tuo metu neturiu nieko bendro, nebent ten kas nors prarado kokį nors pažymėjimą arba neranda ko nors archyvose. Arba kažkas tai tyčia paslėpė. Ir taip jau dabar reikėtų pačiai prisiminti genocido iš pradžių, kadangi Lietuvos televizijos vis skelbia konkursą filmam, kurios finansuoja Kultūros ministerija iš dalies ir taip vis kažkam kilo mintis, kad apie čigonus tai jau ir jų genocidą. O tai čia buvo pirmas tam filmas apie čigonus? Aš daug dariau ir apie energetiką. Aš turiu galvoje iš tos istorinės tematikos. Aš dariau Litvakai nuo Vilniaus iki Jeruzalės. Prieš tai. Šiaip tai esu gal 12 filmų padariusi. Bet man ta pradžia.
pradžia, rūpi tas Jo, lūžis. ir tiesiog kažkas nutarė, kad, nes visiškai mes apie čigonų genocidą nieko nežinojom. Kas 5 čigonas yra nužudytas visoje Europoje. Tai Zigeunenlager, tai specialūs lageriai būdavo čigonams. Ir va tada aš pirmą kartą pradėjau dėstyti filmą taip, kad jau jį suprastų ir mano vaikai, ir mano karto žmonės, nes tai liko toks už istorijos paraščių visiškai. Mes su čigonais visada gyvename, mes kartu su jais prekiavome, ėjome nuo Vytauto didžiojo laikų, dar anksčiau ir šaltiniai rodo. Pas mus, aišku, visada buvo suvokimo bedugnė tarp jų, kad mes norime gyventi sėsliai, o jie susikrauna į vežimą ir į kitą vietą išvažiuoja ir ten gyvena. Nu, tai ta suvokimo bedugnė netrukdo būti mum vienos šalies piliečiais. Ir šitas filmas iš tikrųjų yra sukrečiantis, nes jų likimai baisus. O Rūta, kuriais metais tas įvyko? 2020-aisiais. Tai visai neseniai palyginus. Neseniai. O kodėl šita tematika Lietuvoje liko paribyje? Ar dėl to, kad žydų genocido reikalai ir tematika labai didelė yra? Taip, ir jie labai moka gauti dėmesį, išspausti dėmesį, ištraukti, tiesiog reikalauti. Čigonai visiškai netokie. Jeigu nebūtų ten jubiliejus jų genocido dienos, kai Aušvice buvo nužudyti visi ten buvę čigonai ir taip yra minima Europoje. Ir mažumų departamentas tiesiog sugalvojo, kad reikia būtinai atkreipti dėmesį ir mūsų, ir padaryti filmą. Tik aš atsimenu, čigonai tai vis tiek nebūtų čigonais. O kas sako, o kas mum iš to sako, mum mokės už tai. Nesakau, už jūs moka vyriausybė. Tai turėjom tokių įdomių pokalbių, nes reikėjo pastatyminių vaizdų, tai kad eitų jie su savo rūbais, su savo dainom, na vis tiek. Tai praktiškai galima sakyti, kad Tamsta pirmoji tokį filmą Lietuvoje, dabartinėje Lietuvoje sukūrė. Absoliučiai pirmoji. Šiek tiek vaizdų, ačiū Centriniam valstybės archyvui, įdomių apie čigonų buitį, tokių, bet ten ne filmas, ten tokie eklektiški vaizdai, bet ir būrimo kažkokio, tai vat, iš autentikos tokios tarpukaryje, kaip čigonės burdavo, bet absoliučiai pirmas filmas tą temą garbingoje vietoje Lietuvos televizijos mediatekoje, kuris yra visada pasiekiamas ir netgi rugpjūčio 2 ar 4 dieną, kai minima čigonų genocido diena, jis yra rodomas. O tai galima sakyti, kad šitas filmas kaip ir užkrėtė ar suteikė impulsą kitiems tokios tematikos, istorijos. Tai kadangi kitais metais buvo Daumanto gimimo ir mirties metinės, taip sutapo, tai jau nebesinorėjo praeiti pro šitą datą. Ne, jau mane pakvietė. Jau po šito filmo mane pakvietė daryti tą filmą ir aš taip apsidžiaugiau, Daumantas, mūsų didvyris Daumantas. Tai yra toks trileris, kuriame ir meilė, ir žvalgybos mokykla, ir perėjimai per geležinę uždangą. Ir aš pati nieko nežinau, aš galvojau, kad aš žinau, aš nieko nežinau. Tai tada reikėjo atsakyti savo klausimą, kaip padaryti filmą. Taigi ne meninį darai. Meninį, taip, turint didelį biudžetą, tai čia nuostabu, kaip apie jį nepadarė kas nors meninio filmo, nes tai yra tikrai holivudinis scenarijus. Ir
ir Markulio išdavystės, ir visi, ir Kukausko, ir visų jų yra interviu archyvose, begalinis darbas archyvose. Iš viso mano kiekvieną filmą lydi begalinis darbas archyvose. Aš nežinau, iš kur aš tokia tinginė, vis tiek atsikuičiu iki paskutinį kadrą. Užveda tematiką ir visą laiką nori, kad tas darbas pasiektų kuo platesnį auditoriją. Vadinasi, jis ne tik ten teisingas, jokio patoso. Nereikia apie tų žmonių gyvenimus kalbėti, reikia paprastai, bet labai nuoširdžiai, nes patosas atstumia. Rūta, tai tamstus gyvenimas keičiasi nuo 20-ųjų metų, nes aš čia klausimas, čia neteiginys, turėčiau pridėti žodį prieš tai žodelį, ar. Nes po to eina kiti filmai ir 2 knygos prarastoji karta. Antrą knygą tai dar rašau, nes bet labai... jinai jau baigiama beveik. Ne, ji dar neįpusėjusi, nes man į pirmą knygą netilpo pusę mano darytų temų per televiziją, prarasta karta, bet tu negali šiaip, tai yra autobiografinė knyga, kurioje aš pati esu veikėja, nes tai yra mano gyvenimo patirtis ir aš to žmonės pažinojau, apie kurios rašiau, nes mano toks labai geras amžius, aš tokia pusiau jauna, pusiau sena. Aš ir tenai dar gyvenusi. Ir atsimenu, ir toje begalinėje atmintyje daug kas išliko. Tai negana to, tai aš prie viso to turiu daugybę dokumentacijos pateikti, nes filmą lydi daugybę dokumentų, čia ne, aš neturiu prodiuserio, visą kitą, aš dar padirbu arba istorijos detektyvuose kažką padarau, arba kitoj laidoj, aš dar apibėgu ir televizijos laidas. Beje, dėl to gero amžiaus kai kas komentaruose pasakė, Rūta Sinkevičienė ilgisi sovietmečio. Dėl to, kad knygose apie jį rašo. Rūta, aš gink dieve nenoriu taip pasakyti, bet neteko susidurti su tokio mąstymo žmonėmis, skaitytojais. Aš atsimenu, kai tik tai pradėjo eiti prarasta karta. Taip. O prieš taigi buvo daugybė laidelių ištrauktų iš archyvų, tokių, kur purškia apie tą sovietmetį, per mūsų prisiminimus, per kažkokius. Ne, tai aš aiškiai atsakiau savo į klausimą, kad tai turi būti pjūvis per propagandos poveikį, per mūsų įtraukimą, nes jie mus tarsi užminavo tokiam, kad kai jų nebus, mes vis tiek ilgėtumėmės to sovietmečio. Neurolingvistiškai tai yra labai paprasti dalykai ir žmonės, kurie nežino istorijos, kurie ten patys šeimoje neturėjo, jie kažkokių tai va tokių tremčių ar išgyvenimų, tai jie yra dirva, kurią tik tai palaistyk ir ten iš karto išaugs sovietmečio ilgesys. Tai aš labai aiškiai savo atsakiau klausimą, kad tai turi būti aiškiai parodyta, kaip nuo vaikystės, kai jie ten blusinėdavo ir rakinėdavo vaikus pusnuogius ir visokios partikiados, kur ugdydavo būti būryje, nepriklausyti tėvam, priklausyti valstybei ir ruošti statyti socializmą, komunizmą. Tai atsimenu, Orijus Gasanovas, kažkada žurnalistas man parašė, sako, ar tu matai, kokia yra susikūrusi Facebook grupė ant tavo laidos. Ir aš atsidarau tą grupę, jis man atsiuntė nuorodą, o viešpatie, nesąmonės, viskas būtai nemokamai. Ir apie tos būtus yra schemos, kaip tie būtai buvo nemokami, kai viskas, nieko nebuvo nemokamo, nieko net... Kitaip Rūta Tamsta bandė paneigti moksliškai. Jo. Bet aš kai pamačiau ir man pažįstami žmonės netgi rašo toj grupiai, kad aš durna, nieko nenusimanau, nieko. Bet reitingai viską pasakė, ta laida buvo nepaprastai reitinginė ir kai tik tai jį baigėsi, Alma Litera man iš karto pasiūlė rašyti knygą ir aš ne taip, kad sudėjau ją laidos šifruotės, aš ją nuoširdžiai parašiau ir rašiau 2 metus, darydama filmus ir darbus ir eidama po filmavimo į Mažvydo biblioteką. Dabar, kai Tamstos klausau, galvoju, va tai ir yra žurnalisto kelias. Matyti kontekstą, matyti tekstą, bandyti suprasti pasaulį. Nelengva būti kritikuojamam.
Nes kai tu bandai suprasti, tai įvairios nuomonės, įvairūs kampai ir įvairūs pjūviai, nes kaip tik tam taip atsakei, matyti pjūvį viso šito laikmečio ir iš tikrųjų tai yra turbūt nepaprastai vertingas dalykas. Bet grįžkime prie filmų ir jeigu mes kalbame apie filmus, tai vien apie tą istorinę tematiką. Kiek jų yra? 12? Istorinė tematika. Aš tai, pavyzdžiui, ir priskirčiau tam ir UNESCO filmą apie Aukštaitiją, nes tai yra Aukštaitija irgi unikalus kraštas, ten į UNESCO paveldo materialaus ir nematerialaus sąrašą įrašytų nemažai dalykų. Tai aš jau ir taip ir priskirčiau prie istorinių filmų, kur tu irgi YouTube'e galima bet kada pažiūrėti. Bet YouTube ar mediatekoje? Kokius 8? Jo, kokius 8. Aš mačiau, kad daugumas mediatekoje yra daugelis tų filmų. Beje, kol dar neužmiršau, dar vienas klausimas, Tamsta užsiminė apie meninį filmą, bet ne tik tai apie Daumantą nėra. Mes apie Vytautą Didįjį net niekaip negalime. Va čia yra kažkaip tokia tęsiasi daug dešimtmečių ir vis tiek valstybė nesugeba niekaip padaryti filmo apie savo didžiausią politinį, visų laikų politinį veikėją. Kodėl? Neįdomu, todėl, kad iš tiesų tie žmonės, kurie galėtų tai padaryti, tai galbūt turi mažai istorinių žinių, nes... Padėtume. Tai be abejo, tai yra konsultantai, yra viskas. Bet aš manau, tam postumi labai duos, kai tik tai Kijeve bus atlikti DNR. Aš manau, kad tikrai Vytautas Didysis yra rastas ir jo palaikai yra rasti. Ir kai Kijeve bus, nežinau kodėl tokiu lėtų būdu, bet matyt tokios yra tvarkos, bus patvirtinta palaikų DNR tapatybė, tai tada sprogs šitas dalykas. Aš manau, kad iš tikrųjų ir turi valstybė pasikeisti ir tauta, atradus ir palaidojus savo didžiausią valdovą. Beje, tai prie naujausių filmų, kaip tik vakar dar kartą peržiūrėjau tuos 2 filmus, už kuriuos Tamstai suteikta Kudirkos premija. Apie monsinjorą Svarinską ir apie Joną Žemaitį. Tai sukrečiantys ir iš tikrųjų filmai pokalbiai. Man kas iš tikrųjų patiko, kad tenai tiesiog kalbėsi, matai, nėra ten tos pompastikos ir propagandos. Tai už tai iš tikrųjų yra labai vertinga. Kas toliau ant darbo stalo? Ar kaip reikėtų sakyti tokiai žurnalistai ne ant darbo stalo, kas toliau kameroje, ar kas toliau kompiuteryje? Kompiuteryje. Ar kas toliau skripte kažkokia ypatinga? Jau dėliojasi scenarijus dar vieno filmo, kuris geriausiai parodo, kaip mum yra ištrinta atmintis ir kaip sovietai kaltindami mus ten, tarkim, kad Plechavičius yra kraugerys banditas ar kad Daumantas yra vampyras, kaip jie pakeitė mūsų atspindį istorinį, o kai kurios dalykus iš viso ištrynė iš mūsų atminties, apkaltindami mus kolaboravimu. Tai dabar man yra užduotis iš ne tai, kad istorijos paraščių, iš užmaršties ištraukti tokį baisų įvykį, kaip bandymą 44 metais paskutinį kartą atkurti Lietuvos kariuomenę, ir ji buvo atkurta, Tėvynės apsaugos rinktinė. Į ją atėjo beveik 7,000 žmonių, jaunų vyrų, į paskutinį Sedos mūšį. Vokiečiai ten mums žadėjo, aišku, kad mums vokiečiai geriau, mes jau matėm, ką 40-ais padarė sovietai ir mus paliko be artilerijos, be karininkų beveik nebuvo, ten šaltiniuose randu 12 karininkų, tokių pulkininko lygio. Plechavičius jau atsisakė vadovautis, matė, kad ir prieš reguliariąją armiją Sedos apylinkėse tie 7,000 vyrų susikovė praktiškai beviltiškai.
kokie baisus jų likimai, ištrinti mum iš atminties. Man kai vietiniai pasakojo, filmuojant dar generolo Povilo Plechavičiaus generolo misiją, kai kūnai tų jaunų žmonių plaukė Sedos ten upe, rusai gi neleido laidoti, jie ten gatvėse gulėjo, ten žuvo ko ne 200 vyrų, vien yra jų memorialas, toks betoninis pastatytas, nes kai jau vietiniai surinko ir juos vienoj palaidojo, kad tik tai kojos kur kojos, galva kur galva. Ir nei ten žino, net skaičiaus jų nežino, kiek ten jų buvo. Išrankėjo iš visų ir tada sovietai kareiviai atėjo, užtrypė ir pastatė ant jų tvartą 50 metų. Aišku, vietiniai ten pagal tuos dokumentus, ten kunigas buvo išsaugojęs, pastatė tokį memorialą, dabar jau yra kuriamas didžiulis atminties memorialas, didžiulis toksai. Ir toj vietoj, tai mums vis niekas nežino, aš net savo kolegos, kuriam kartais darau reportažus Virginijui Savukinui, klausiu, ar tu žinai apie Tėvynės apsaugos rinktinę? Nežino, ne visi istorikai žino. Šitoks baisus dalykas, kaltinant mus, mes subūrėme savo kariuomenę, savo jėgom susirėmėme, koks neįtikėtinas mūsų tautos karingumo genas. Baisu. O kokie likimai ištiko išlikusius gyvus, tai vieni pabėgo, kitus gi išvežė į Sibirą, kitus nužudė miškuose, tardė, kankino. Tai apie tai bus naujasis filmas? Taip. Kada? Spalio Sedos mūšio spalio 6-7 dienomis reikėtų jį parodyti per Lietuvos televiziją. Tai nekantriai lauksime. Ir tikiu, Rūta, kad jis bus toks pat įspūdingas, kaip ir tie, už kuriuos Tamstai buvo suteikta premija. Čia tą premijos įteikimo dieną nespėjome įteikti, tai aš įteikiu dar vieną tiesiog kuklę padėką už priedas prie premijos. Dėkoju už pokalbį ir labai džiaugiuosi, kad turiu garbę Tamstą pažinti. Garbė man. Taip, kad ačiū ir sėkmės. Sėkmės, kūrybinės ir ištvermės. Iki pasimatymo, Rūta. Iki. Ir toks buvo pokalbis su 2026 metų Vinco Kudirkos premijos laureate Rūta Sinkevičienė. Ja kalbino Audrys Antanaitis ir tai buvo Slenksčio pokalbių laida. Likite sveiki, mielieji, iki kitų susitikimų.